Bet šį savo sezoną, asmeniškai galbūt, ne tie komandai? Asmeniškai, na, jisai, sakyčiau, sėkmingas buvo. Aišku, tai trenerių ir komandos draugų dėka. Tiek man asmeniškai buvo sėkmingas komandai, tai sakyčiau, tai buvo vienas iš geresnių sezonų. Ar prie sezoną tikėjotės, kad na, jis bus toks, tokio, bus ne tokios geros sportinės formos? Na, ta forma, aš ją visą laiką stengiuosi palaikyti, kiek visą vasarą sportuoju ir kol neturiu kontraktų, nesėdė namuose ir nelaukiu, kad atsiras komanda, o tada nuvažiuosiu ir sportuosiu. Aš pažaisdavau, būdavo žaidėjų, kurie... Sakykime, irgi neturėdavo klubo, tai su jais krepšinį, bet šit turiu savo trenerius, kurio visą vasarą ir visą tą laiką, kol pasirašau kontraktą, aš sportuoju. Tai kad mano ta forma, jinai nėra, kad sėdi ir paskui pradedi ir jinai būna prastesnė. Pas mane jinai pakankamai visus metus yra palaikoma. Nu, ir rezultatas yra. Kalbant apie vasarą, kada jau galbūt mastote apie vėl sugrįžimą prie treniruotės ir panašiai? Dabar gal dar kokią savaitę palisėsiu, tada turėsim su šeima atostogų. Dar gal prieš atostogas kažkiek ten truputį pajudėsiu. O grįžus po atostogų jau prasidės, bus liepos vidurys. Sakykim, tai yra kaip ir normalus dalykas, nes... Daugelis komandų sezoną pradeda rugpjūčio pradžią. Liepos gale po truputį suvažiuoti. Ar jau spėjote pagalvoti apie kitą sezoną, apie savo planus? Ne, tai nėra čia ką galvoti. Sezonas baigėsi, agentai dirba ir žiūrėsim. Aš lauksiu pasiūlymų. Žvilgsnis tik į priekį. Ar vedate galbūt kažkas derybas, kažkia komanda? Ne, kol kas nieko. Bet kitą sezoną Prienuose nežaisite? Ne. Šiandien buvo įteiktas garbingiausias žaidėjo prizas. Galbūt galėtumėt trumpai pasidalinti mintimis, na, kuo jis aikštelėje būnate galbūt toks garbingas? Kaip galvojate, kodėl jis buvo tėtuoja apdovanotas? Aš net nežinau, šiaip nesu dar girdėjęs apie tokią nominaciją ir kad... Išrinktas garbingiausių žiūrėjai, tai tikrai malonu ir labai nustebino tai. O kodėl būtent aš, tai čia turbūt reikėtų gal paklausti, kas balsavo, teisėjai, komisarai. Kuom čia tas pas mane viskas pasireiškia, man, nu, nežinau, aš kaip ir nekonfliktiškas, su teisėjais nesipykstu, tai turbūt gal viena iš tų priežasčių. Su visais ten nepagandrauji daugiau, mažiau, bet nežinau. Gal pagalvojate kažkada vis tiek, kiek dar galbūt sezonų jaučite, kad galite žaisti aukštų lygių, sakykime? Tai ką, nėra čia daug ką galvoti. Kol yra noros, sveikatos, energijos, tol žaidi ir sportuoja. Traumų nėra, tai tas yra svarbiausia, o nu, tai baigėsi sezonas, laukiam kitą. Ateis kitas, tada žiūrėsim, ar yra noras, sveikatos, baigsis kitas sezonas, žiūrėsim.